Prieš daugelį metų mano matytame jaunimo teatro spektaklyje Haroldas ir Modė pagrindiniai veikėjai suranda labai prasmingus išminčiaus žodžius, viskas praeina. Modė tame spektaklyje vaidina aktorė Nijolė Gelžinytė. Jaunimo teatro aktorė Nijolė Gelžinytė. Yra žiūrovų, kurie ištikimai lanko spektaklius nuo 1965-ųjų, kai jaunimo teatre Nijolė suvaidino pirmą vaidmenį Violetos Palčinskaitės Braškė, kurią nelaiku nuraškė, Aš vejuosi vasarą. Vėliau Laura, Stikliniame žvėryne, Nina, Žuvėdroje, Gulbė, Inčiūros gulbės giesmėje, Modė, kuri jau 15 metų scenoje. Nežinau, kiek metų turėjo jo studentai, dabar jau patys keistuolių teatro aktoriai, kai aktorė Nijolė Gelžinytė vaidino Pepę Ilgakojinę. Jei po spektaklio aktorės lauks vyras dailininkas, kuris tai daro jau 22 metus, jei dukra smuikininkė po koncertų skubės į mamos namus su močiutės pasiilgusiu Jurgiu, bus naujų vaidmenų daug. Pačių mylimiausių, nes aktorius labiausiai myli paskutinį suvaidintą. Jaunimo teatro spektaklyje Haroldas ir Modė pagrindiniai veikėjai suranda labai prasmingus išminčiaus žodžius, viskas praeina. Ar tai tikrai yra labai svarbu žodžiai? Ar tai yra tai, ką jūs prisimenate dažnai? Kad viskas praeina? Turbūt, kai pradėjome vaidinti, tai buvo prieš 15 metų. Tie žodžiai skambėjo turbūt mumyse kitaip. Ir gal tas spektaklis už tą taip ilgai ir gyvena, kad mes tos prasmės šiek tiek keičiasi ir jos gilėja. Ir būtent šitą prasmę ir šitai praeis, man atrodo, labai į mane įeina. Ir aš kartais tikrai nebesuprantu, ar aš Modė, ar Modė iš manęs kažką tai pasisavino. Kartais galvoju, kad kalbant su jumis šitas posakis net netinka, kuris yra tikrai galbūt labai išmintingas. Žinot kodėl? Atsimenu tos jūsų, tą jūsų labai ilgai užsitęsusią vaikystę, jeigu taip galima sakyti. Jūsgi labai ilgai vaidinote vaikus. Ir va, matot, kaip skirtingai atrodo. Jums atrodo taip, man atrodo truputį kitaip. Labai daug tokių, dabar sakyčiau, gražių, net labai juokingų, visi gavrikai, šulikai ir visokie laimėjimai būdavo ir taip toliau. Paskui jau toks paskutinis, sakyčiau, toks pelenė, Pepė ilgoji kojinė. Bet tai nebuvo taip ilgai. Tai nebuvo taip ilgai, nes man likimas vis dėlto, sakyčiau, nepašykštėjo to tokio gražaus perėjimo į kitą amplua. Bet buvo labai įdomus įvykis. Kai aš tik baigiau, mane išsiuntė į Maskvą pas tada labai žymų garsų režisierių Efrosą. Ir patikėkit manim, jis mane priėmė į teatrą. Tokį davė išbandymui laikotarpį, kažkokį tai kalbos barjerui įveikti. Ir atrodo, jau geriau nieko negalėjo būti. Bet aš negalėjau išvažiuoti. Aš negalėjau palikti Lietuvos, aš negalėjau palikti Vilniaus, aš negalėjau palikti savo draugų. Ir tuo metu turbūt visiems atrodė, kad tai aš labai neprotingai pasielgiau. O man atrodo, kad aš ko gero protingai pasielgiau. Ir dabar taip atrodo. Kad atsisakėte tokios progos? Kad atsisakiau tokios progos. O kaip dabar? Aš žinau, kad aš nebūčiau galėjus ten gyventi. Aš neįsivaizduoju savęs kitur. Tik čia. Galų galia tada aš buvau dar be šeimos, be nieko. Dabar aš turiu Jėvą, aš turiu Jurgį, vadinasi, aš jį pačiau neturiu. Tai gal jūs apskritai esate iš tų žmonių, kurie niekada nesigaili dėl to, ką padarė arba ko nepadarė? O dabar galvoju, kaip jūs pasakėt, gal ir taip. Nes jeigu taip susumavus, aš neatsisakyčiau savo gyvenimo. Aš neatsisakyčiau net savo klaidų. O jų daug buvo?
Nu, be abejo buvo, man atrodo. Nu, tokių esminių. Nu, žiūrint, ką mes vadinsime esminėmis klaidomis. Sakykime, aš galvoju, kad mano charakteryje buvo tokių dalykų, kuriuos anksčiau reikėjo įveikti. Jūsgi žinot, mes gyvenom tais laikais, kada buvo auklėjama ir sakoma, viskas į ateitį. Vardan ateities. Aš nemokėjau gyventi šią dieną. Nemokėjau. Bet tai nebloga kryptis. Mes apskritai turėtume visada gyventi vardan ateities. Kaip šūkį priimu. Bet dabar jau pragyvenus tam tikrą gyvenimo gabalą, galvoju, kad vis dėlto žmogus turi mokėti gyventi šiandien. Turi mokėti. Vat šito aš nemokėjau. Dabar galbūt pradedu šiek tiek kažką tai keisti, bet aš nesigailiu. Vat jeigu jūs taip pat paklausėt, bet, aš nesigailiu. Bet, ką tai reiškia gyventi šiandien ir gyventi vardan ateities? Ne tai, kad aš norėčiau kelis gyvenimus nugyventi, ne. Bet man trūksta laiko padaryti paprasčiausius dalykus, ne apie kažkokius ypatingus dalykus, apie paprasčiausius dalykus, tai, ką aš žinau, ką aš išmanau, galų gale tiek atiduoti žmonėms, savo artimiems. O vienas iš pagrindinių dalykų tai ir yra tas atidavimas žmogui, meilė tam žmogui. Man vis atrodo, kad aš vis per mažai. Ir va ta savigrauža matyti yra iš tos praeities. Vat ką aš laikau, galvoju, kad tai yra negerai. Nu, o gyventi šiandien? Ar tai reiškia gyventi be savigraužos? Tai yra mano gyvenimas, jis yra toks. Kaip jūs sakėt, neužtenka laiko kažkokiem dalykam, kurie yra labai paprasti. Tai kas yra tie dalykai? Tai nėra susijęs su jūsų profesinė veikla? Ir su profesinė veikla be abejo. Ir, sakyčiau, dabar pavyzdžiui, aš nežinau, man atrodo, aš tikrai labai daug atiduodu savo anūkui. Man taip atrodo. Aš jam norėčiau dar daugiau. Nes paprastai, vat kaip ir aš prisimenu savo darbo, kai mano dukra augo, tai buvo darbymetis, pats didžiausias darbymetis. Vardan ateities. Taip, vardan ateities. O dukrai liko mažai. Dabar mes su ją pasišnekam, sako, Memi, kaip laukdavo iš tavęs grįžtant iš gastrolių. Visą laiką reikėdavo kažkur palikti gastrolės, išvykos, vakariniai spektakliai, vakarų vaikas neturėjo. Bet ar jinai dėl to dabar suaugus, būdama jums priekaištauja? Ne, jinai man už nieką nepriekaištauja. Tikrai už nieką nepriekaištauja. Gal dėl to, kad jinai pati menininkė, smuikininkė ir jinai šitą pati supranta. Bet dabar, pavyzdžiui, jinai irgi neturi to laiko. Tai tas laikas, kurį jūs pragyvenote, jums atneša šiek tiek vis daugiau ir daugiau kažkokios ramybės vidinės, pusiausvyros. Taip. Tuo pačiu, sakykime, tai vis tiek tai yra išmintis. Aš nežinau, kas tai yra išmintis, bet turbūt kažkuria prasme taip, labai skambus žodis išmintis. Skambus, bet juk yra tai pasakyta, kad žmogaus vertė rodo ne jo kažkokie protrūkiai, netgi ne jo dideli darbai, o sugebėjimas jo išlaikyti vidinę ramybę. Didžiausia mano svajonė buvo, o tos ramybės. Tada buvo šūkiai, gyvensiu neramiai, man kiekvieną dieną ten dega, o aš tada jau norėjau ramybės. Nijolė, kodėl tu nori ramybės? Aš nežinau, kaip aš tą suformuluodavau, bet man norėdavo, ne ta žodis, harmonijos. Harmonijos visakame. Man atrodo, žmogus yra. Nu, kas yra pasaulyje didžiausia vertybė? Žmogus. Aš taip kalbu. O ko žmogui reikia, kad jis galėtų pragyventi tą mažą atkarpėlę? Mažytę atkarpėlę. Tarp kitko, visai neseniai buvau svečiuose ir ten buvo mažas vaikelis, kuriam 3 mėnesiai. Ir mes kalbam, vat, 2000 metai, šito vaikelio ateitis, didžiulė ateitis, vat, jo laukia. Ir staiga aš jaučiu, kad man mintis tokia per
persmelkė. Ir man baisu pasidarė, nes jis, jo ateitis yra labai mažytė. Net baisu sakyti. 2080 metais nebebus jo ateities. O kas tai yra 80 metų? Mirksnis. O jūsų gyvenimas jums irgi atrodo kaip mirksnis? Žinot, man kartais atrodo, kad aš nugyvenau ne vieną gyvenimą. Tai galbūt dėl to, kad jūs aktorė? Nežinau, nesuvesčiau į šitą sąvoką, kad aktorė. Būna tie periodai turbūt, tokie kritiniai periodai, kada tu tikrai kažkaip, nesinori to žodžio sakyti, lyg tai kažkoks etapas užsibaigė ir jis galėtų baigtis. Jo gyvenimą ir galėtum pabaigti. Man atrodo, kad aš kažkokius tris etapus. Gal juos suskirstyčiau į tai, kada buvo kažkokie lūžiai gyvenime, kažkokie sudėtingesni. Ir kada galima buvo, tai būtent tuo metu aš galėjau be abejo prarasti ir teatrą, ir šeimą, ir save. Ar tie lūžiai, kuriuos jūs dabar paminėjot, yra tai, apie ką jūs nenorėtumėt kalbėti? Kodėl? Galiu. Aš, kaip čia dabar suformulavus, pirmą kartą, kai ištekėjau, pragyvenau 9 metus, o dabar antroji mano šeima jau 22 metai. Ir aš labai, labai laiminga. Negražu taip sakyti, bet aš labai laiminga. Pagalbos. Aš labai laiminga, kad taip aš sugebėjau ne tik, kad atsisakyti nuo gyvenimo, bet ir aš nieko nekaltinau, aš kaltinau save. Aš dariausi negraži. Man norėjosi gyventi kitaip. Vienas tas lūžis susijęs su jūsų asmeniniu gyvenimu, su jūsų vedybomis, o kitas? O aš tikrai galbūt, kaip čia pasakyti, kaip sako, netektis žmogų vienus žlugdo, o kitus grūdina. Aš netekau labai daug artimų žmonių. Savo tėvų, sesytės, savo kursiokų, labai, labai daug artimų žmonių. Aš niekaip negaliu susitaikyti su tą mintim, kad daug mano draugų nežino taip to, kur mes dabar gyvenam, kokioje Lietuvoje gyvenam. O ar jūs jaučiatės save realizavusi? Ar kartais atrodo, kad liko kažkas, ką labai dar norėtųsi iš savęs, kaip džinai iš butelio išleisti, ko dar jūs niekas nepamatė? Apie aktorę, ar kaip žmogui? Gal visom prasmėm. Galbūt aš nesu godi. Net man kartais keista, kad sako, jūs turbūt ne visai pilnai atsiskleidėt ar ką. Nežinau, gal kitiems taip atrodo. Man atrodo, kad aš pakankamai daug. Nes svarbiausia, kad jūs pati nejaučia tokio diskomforto, kad aš galėjau, aš galiu ir nesuteikia gyvenimas ar kažkas tai galimybių. Aš ko nuveikti tokio, kas manyje konkuliuoja. Aš žinau, ko aš net nenorėčiau viską iš... Aš plaukiau vaikystėje, skendau, paskui negalėjau plaukti. Aš niekada nebeplauksiu. Aš niekada ten to, arba to neparys. Tokių paprastų dalykų. O šito aš labai gailiuosi. Labai gailiuosi. Va tokių dalykų, kuriuos aš neįveikiau. Tiesiog net sakyčiau daugiau būtinių tokių dalykų. O tie dideli dalykai, aš nežinau, man atrodo, kad aš realiai žiūriu ir į savo davinius, aš niekada netikėjau, kad aš iš viso galiu būti aktorė, irgi kažkaip labai taip atsitiktinai. Tai kodėl stojot? O todėl, kad norėjau, kad man pasakytų, kad jūs netinkat,
ir kad aš niekada savęs daugiau negraužčiau. Ir aš įstojau. Ir nepasakė. Nepasakė. Aš labai kritiškai žiūrėjau į savo davinius ir taip pat, kaip visi sakė, travesti. Bet Dievas, sakau, nepagailėjo, kai prasidėjo nuo Viljamso stiklinio žvėryno Lauros, o paskui prasidėjo vaidmenys tokie, kurie man labai daug davė. Ir pasakyčiau, kad vat šitie vaidmenys, jie man kaip ir žmogui labai daug davė. Mano vaidmenys labai keisti visi, labai visi sudėtingi, labai visi tragiški, pavadinčiau taip tiesmukiškai tragiški. Ir daug vaidmenų baigėsi mirtimi. Gal dėl to aš labai dažnai ir dar gyvenu, aš mastau ir daug galvoju apie mirtį. Aš priversta. Ir tas galvojimas apie mirtį, jis pasidarė kitoks. Jis pasidarė pradžioj, jis man turbūt buvo skausmingesnis. Jis, vat, kaip jūs sakot, gal ir reakcija buvo tokia. Dabar jis daugiau filosofinis, jis jau gauna visai kitas prasmes, kitą erdvę įgauna. Ir va dabar, kai televizija pasiūlė man atžalose ten dirbti ir tokį vaidmenį, kur maždaug gal ten irgi mirs ar ką, aš pasakiau, sutinku, tik su viena sąlyga, jeigu jinai nemirs. Sakė, gerai, mes pažadam, sakau, išsiųskit kur norit, paskui kaprį, kad jinai dingtų amžinai, nesimatytų pas jūs, bet kad jinai nemirtų. Tai išsiderėjot galutinai? Nežinau, kuo baigsis. Va. O apie jūsų vaikystę, jūs užsiminėt, kad plaukėt, skendot ir nebeplaukėt. Vaikystė. Kokie dar tokie ryškesni įspūdžiai, gal malonesni negu tas skendimas? Žinot, visi sako apie vaikystę labai, be abejo, aš prisimenu labai daug gražių dalykų. Mane labai mylėjo tėtis, labai mylėjo mamytė, puošdavo, aš buvau tokia palepinta. Širlį templę vadino tokia garbanota, balta garbanota. Ir mano mokytoja buvo mano sesytė ir aš jaučiausi tarp visų tokia truputį išskirtinė. Ir buvo toks keistas truputį periodas toks iš tikrųjų. Bet paskui, kaip karas tikrai atėmė tėvelį ir netiesiogiai. Jis skaitėsi dizertyras, jis turėjo slapstytis, mes visą laiką kentėjom iš tikrųjų, todėl, kad mus tasė, tampė. Žodžiu, vaikystę aš prisimenu labai liūdną ir labai sudėtingą. Ir po to mirė mano sesytė ir tada, kai man buvo 13 metų, nebuvo dar 13 metų, aš pirmą kartą pražilau. Taip kad man ta vaikystė tokia tikrai labai, labai sudėtinga. Ir tas šviesėjo gyvenimas mano į antrą pusę. Aš pasakėt, pirmą kartą pražilau ir taip. Aš dabar galvoju, tai jūsų ta plaukų spalva kokia? Mano. O tai ką, jūs norit pasakyti, kad jūs nuo 13 metų žila? Taip. Man vaikai pirštais badydavo žila, o paskui kiekvieną kartą, kai tik kažkoks stresas, aš vis žilėjau, po to buvo tokia mada plauti su chna. Tai aš bandžiau plauti su chna, bet vis tiek palikdavau smilkinius. Čia matyt kažkoks toks supratimas buvo, kad liktai kažką aš turėčiau nenuslėpti. O paskui taip visi priprato prie mano žilų plaukų, kad niekas kitaip ir nebeįsivaizduoja manęs kaip žilos. Čia tikrai unikalus dalykas. Tokia istorija. Įdomu. Bet aš suprantu, kad dabar jūs kažkaip esat apdovanota kažkokia tai labai rame, gražia aplinka. Ir ar jums dar vis tiek norisi vaidinti? Ar jums norisi išeiti iš šitų labai gražių jūsų namų, labai jaukių? Ar jūs nenorėtumėte praktiškai gyventi šią dieną, gyventi savo, anūkui, namams? Man daug kas taip sako, artimieji, draugai, patausok savo sveikatą, kam tau gadinti ten nervus ir ar yra prasmės. Aš pati kartais taip irgi galvoju. O dabar į avantiūrą puoliu. Tai lyg ir kažkokį tokį
Avantiūra tai kas? Vaidmuo. Naujas vaidmuo. Naujas vaidmuo. Galbūt čia buvo irgi, vat, kažkaip tai taip. Mes turėjom su Henriku Kurausku vaidinti Mielą apgaviką. Ir jis, kaip žinot, išėjo iš mūsų pasaulio ir taip nutrūko. Po to mes norėjom vaidinti su Regimantu Adomaičiu. Vėl kažkokia techniškos kliūtis nukryto. Paskui pradėjom vaidinti, mes vaidinau Emilę Dickinson, man beprotiškai brangus vaidmuo. Tamulevičiūtė išėjo iš teatro. Nežinau, ar jinai grįžta į teatrą, bet jinai grįžta dirbti į sceną. O tai yra labai didelis dalykas. Ir kartu aš su ja. Ir va čia, ko gero, mes rudenį dirbsim. Ten gal dirbs Kazlas Rolandas. Gal tai bus apie Sarą Bernar. Bet kitaip sakant, apie aktorę. Bet taip maloniai neramu dėl to. Anijolė, jūs dažnai sapnuojate? Oi, labai. Sapnuojate? Labai. Ir mano sapnai labai pranašingi. Aš prisimenu savo jaunystėje vieną sapną. O, jis visas įsipildė. Bet simboliniai tokie. Aš gyvenu kitą gyvenimą. Jūs apskritai anksti keliatės? Pavadinkim taip. Aš visada iš ryto anksčiau kiek. Jaunystėj dar anksčiau keldavausi. Aš rytinis žmogus. Ne vakarinis, ne naktinis. Tai kokia jūsų diena, sakykime, jūs labai daug triūsiat namuose? Jūsų tokie gražūs, dideli namai. Ir jūs čia valinėjate dulkeles. Oi, ne. Norite iki vakaro? Oi, ne. Aš kartais pasistengiu jų nepamatyti, bet kartais jos mane labai erzina. Tai tada aš turiu viską padaryti, kad aš galėčiau dirbti. Aš, pavyzdžiui, negaliu mokytis vaidmens. Jeigu man nesutvarkyti namai, negaliu. O kol susitvarkot ir laikas praeina? Praeina ir laikas, noras, ir sveikata, ir visa kita. Čia problema. O kokie moteriški darbai jums yra maloniausi, jeigu tokių yra? Sėdėti ir gerėtis, kada viskas padaryti. Gerėtis savo darbo rezultatais. O daugiau? Fantazuoti. Fantazuotai kaip, gal jūs susirašot? Gal savo fantaziją susirašot? Ne, pavyzdžiui, kaime nuvažiuoji į kaimą fantazuoti. Kurią trobos vietą perkelti kitą vietą. Kaip čia pridurti, kaip čia tvorelę padaryti, kaip čia gėlynų sutvarkyti, kaip kad paukščiukai, kad čilbėtų tau būtent ten, kur tau norisi. Ir taip toliau, ir taip toliau. Oi, man tas labai. Tiesiog gamtos pavergėja. Ir nežinau, kas man darosi. Aš esu tikrai miesto žmogus. Aš gimusi Šiauliuose. Bet mane beprotiškai, kuo labiau, nu tikrai čia jaučia tas senatvės požymis turbūt, traukė į kas natūralu, gamta. Aš negaliu nieko dirbti su pirštinėm, aš turiu dirbti plikom rankom, į žemę kastis, sodinti, ravėti. Tik duok Dieve sveikatos, kad tik būtų sveikatos, ne visada jos būna. Va. Na, o galėčiau dirbti nuo ryto iki, o kalnus atrodo. Ir viską sutvarkyčiau. Tik vat, pritrūksta. Bet Nijolė, jeigu jūsų namai būtų netokie gražūs, tai jūs niekada nebūtumėt pareiškusi taip, kaip pareiškėte vienam interviu, kurį aš skaičiau, kad visada manėte, kad jums yra pirmoji vietoje darbas, o dabar pradedate manyti, kad pirmoji vietoje yra namai. Namai tai yra plati sąvoka. Tai labai plati sąvoka. Be abejo, jaunystėje man visų pirma buvo atrodė darbas. Galų gale, tai buvo ir auklėjimo rezultatai. Gyvenau ateitimiai, gyvenau profesiją, vardant tėvynės ir taip toliau. O dabar galbūt jau ir atsiranda tai, nes aš niekada nesuprasdavau, ką tai reiškia mylėti save, mylėti, žiūrėti, prižiūrėti save. Dabar aš save persekioju, jau pradedu persekioti. Aha, Nijolė, sustok.
Nes, pavyzdžiui, dirbti, jeigu aš galiu dirbti tiek, kol aš nukrentu, jeigu kol manęs kas nors nesustabdo, bet aš jau dabar žinau, kad aš galiu nukristi, tai aš jau ir pati save pristabdau. Na, o namo, vat ir visiems gerai namo grįžti, namai man labai didelė sąvoka, labai didelė ir plati. Aš tik vieną tokią repliką, kad mes kaip nors išsiteisintume, nes vadinasi, tuo tarpu tada, kai nelabai turėjome tėvynę, tai žinojome, kad reikia dėl jos dirbti dabar. Jūs pasakėte, tarsi viskas yra paprasčiau, tos kategorijos sužemėja tarsi ir tada kažkas gali mūsų piktai paklausti, kaip dabar yra su ta tėvynė, ar dabar jau tik savim belieka rūpintis? Nieko panašaus, aišku, nieko panašaus. Galbūt mes, kadangi aš ne politikė, politikų nepradėsiu, bet ta tėvynė, aišku, labai daug reiškia. Galbūt dėl to ir tie namai atsiranda. Mes negalėsim parodyti vaizdų pro jūsų langus, kur matosi viskas, ar ne, trys kryžiai ir bažnyčių bokštai. Ir dar nežinia, kokios Vilniaus paslaptys. Ir žiema, balti stogai, labai raminančiai veikia. Ir kiek metų jūs gyvenate jau čia? O viešpatė, 4-5. Na, o dabar, kad neatrodytų viskas taip labai gražu, pasakykim, kokia kaina, ar tai nebus taip tiesmukiškai, jeigu pasakyčiau, kad sunkios ligos, ar kaip jūs sakėt, ne infarkto kaina šita visai. Nenorėčiau apie tai šnekėti, bet tai sunkia kaina. Viskas darosi. Aš nežinau, man atrodo, kad niekas gyvenime lengvai nesidaro. Bent mano gyvenime, gal taip atrodo. Bet lengvai aš nieko nepadariau. Viskas, man atrodo, žmonės klysta, kurie galvoja, kad be aukos, be didelio darbo, kažkas pasidaro. Bet reikia pripažinti, Nijolė, kad vis dėlto vieniem mūsų sekasi geriau, kitiem blogiau. Galbūt lygiai tiek pat pastangų rodant ir plūkiantis taip pat. Jūs save priskiria tiem žmonėm, kuriems sekasi? Bent dabar. Gal? Su abejone? Ne, aš galvoju. Aš nenoriu tuščiai atsakyti. Aš nenoriu. Be abejo. Jeigu net... Taip. O ko trūksta? Ko trūksta? Nieko.